Labas vakaras, kviečiame stebėti TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos pirmojo turo rungtynes. Šiandien savo sezonus Vilniuje pradės Lietuvos ryto ir Kėdainių Nevėžio komandos. Sezoną atidarėme jau vakar, atidarėme tikrai puikiomis rungtynėmis Klaipėdoje Švyturio arenoje, tarp Prienų Birštono Vytauto ir vietos Neptūno. Pergalę iškovojo svečiai per pratesimą 79-76. Tikėsimės, kad simbolinė buvo ta intriguojanti pradžia ir lygiai toks pat intriguojantis bus visas sezonas. Šiandien iš viso vyksta ketverios rungtynės. Du mačiai prasidėjo pusvalandžių anksčiau. Panevėžio Lietkabelis žaidžia su Kauno Žalgiriu ir kol kas panevėžiečiai antrajame kelinyje pirmauja 31-25. O Alytaus Dzūkija išvykoje triuškino Šiaulius 35-19 įpusėjus antrajam ketvirčiui. Kartu su šiomis rungtynėmis Vilniuje startuos ir mačas Utenoje, ten Aukštaitijos derbis, Utenos Juventus prieš Pasvalio Pieno žvaigždes. Na, apie komandas, kurias matysime šiame mače Lietuvos ryto arenoje. Sostinės klubas pasikeitęs lyginant su praėjusiu sezonu, kurį buvo galima vertinti dvejopai. Na, nutrauktas titulų badas, iškovota Karaliaus Mindaugo taurė, bet Lietuvos krepšinio lygoje užimta vieta tikrai netenkino klubo vadovybės ir trenerio Tomo Pačėso pralaimėta pusfinalio serija Neptūnui ir Lietuvos rytas turėjo tenkintis tik trečiąją vietą. Šį sezoną tikslas, aišku, yra mažų mažiausiai sugrįžti į finalą. Komandų starto penketai, čia matote Kėdainių Nevėžio penketuką savo ekrane. Džermeinas Lavas, Toni Prostranas, Paulius Petrilevičius, Karolis Petrukonis ir Ignas Vaitkus. Na, jei pakalbėjau, kad pasikeitusi Lietuvos ryto sudėtis, lyginant su praėjusiu sezonu, dar daugiau pokyčių yra Nevėžio komandoje. Čia Lietuvos ryto starto penketas, Deividas Loganas, komandos kapitonas, šviežiai išrinktas, taip pat Deividas Gailius, Adamas Lapeta, Artūras Jomantas ir Kenetas Skadži. Iš praėjusio sezono čia sutinkame tris pavardės, tiesa Lapeta ir Jomantas buvo žmonės, kurie prie komandos prisijungė jau sezonui įsibėgėjus, kai prie vairo stojo treneris Tomas Pačėsas. Kėdainių Nevėžis, na, kaip jau ir darosi įprasta, pakeitė beveik visą sudėtį prieš šį sezoną. Iš praėjusio liko vidurio polės Simonas Kymantas, visai nauji legionieriai, nors pavyzdžiui Džermeinas Lavas mums jau yra pažįstamas. Tai yra amerikietis žaidžiantis Lietuvoje nebe pirmą sezoną, buvo nacionalinė krepšinio lyga, praėjusį sezoną Panevėžio Lietkabelis. Lietkabelyje nebuvo ryškus lyderis, bet Nevėžyje, man atrodo, tą lyderio vaidmenį tikrai turės. Džermeinas Lavas, tą rodė ir jo rezultatai draugiškų rungtynių metu. Dar vienas toks rimtesnis pirkinys yra kroatas Toni Prostranas. Jis 91 metų gimimo kartos U20 Kroatijos rinktinėje buvo vienas lyderių ir net pateko į simbolinį penketą jaunimo pasaulio čempionato. Berods 2010 metų tai buvo čempionatas. Toni Prostranas tikrai buvo perspektyviu laikomas krepšininkas Kroatijoje. Aišku, kad didesnės karjeros aukštumas nei Kėdainių Nevėžis jis regėjo, bet dar tikrai nėra vėlų jam atsiskleisti. Irgi buvo vienas lyderių Nevėžių žaidžiant draugiškas rungtynes. Lietuvos ryto komanda, jeigu praėjusį sezoną buvo gan lietuviška, tai šiemet turėtume laukti, kad pirmaisiais smuikais grieš legionieriai. Visų pirma, Deividas Loganas, labai patyręs krepšininkas, puikiai pažįstamas Tomui Pačėsui, treniravo jį Lenkijoje. Stiprus aukštaugis yra Drew Gordonas, Kenetas Kadži, universalus ketvirtas numeris, galintis pataikyti iš tolimų distancijų, bet viską pamatysime savo akimis. Rungtynės jau prasidėjo, Nevėžis ir Lietuvos rytas pradeda savo sezoną. Ir su kamuoliu svečiai, Toni Prostranas. Petrilevičius įmeta kamuolį po krepšiu Karoliui Petrukoniui, nebloga proga, vidurio polėjas nepataiko iš po krepšio. Petrukonis ir Justas Sinica buvo du paskutinieji Kėdainių Nevėžio pirkiniai žaidėjai, kurie tikrai sustiprins komandą. Petrukonis iš esmės keičia Mindaugą Kupšą, kuris buvo pagrindinis centras praėjusį sezoną. Nevėžėje įvyko rokiruoti ir trenerių korpuse. Ramūnas Cvirka išvyko į Pasvalį, o Kėdainių klubą dabar treniruoja 38-erių specialistas Paulius Juodis, sugrįžtantis į Lietuvą po karjeros etapo Saudo Arabijoje. Dirbo ir Ukrainoje, prieš tai Kievo Budivelnike trenerio asistentu. Deivido Logano metimas netaiklus, kaunasi iki galo Artūras Jomantas. Tarsi ir buvo jau kamuolį atkovojęs Ignas Vaitkus, bet Lietuvos ryto komanda
turi antrą galimybę pelnyti pirmosius rungtynių taškus. Ir čia labai gražu Loganas Lapetai. Dėjimas iš viršaus vis tik taškais nevirto. Lapetai reikės jo susirinkti nuo baudų metimo linijos. Pražanga įrašoma Pauliui Petrilevičiui. Loganas ir Lapeta irgi žaidė kartu Pačėso treniruojamoje Prokom komandoje Lenkijoje. Bet truko dar, kad į žaidėjo poziciją pasikviestų Danielį Juvingą šį tarpsezonį, o šiaip Lietuvos ryto klubo paieškos dar vieno iš žaidėjo tęsiasi. Netilo gandai kurį laiką, kad jau yra pasiektas susitarimas su Jacobu Pulenu, bet žaidėjas juos paneigė. Ir Puleno Vilniuje nėra, ar bus naujas krepšininkas ir kas jis toks, laikas parodys. Nevėžis praranda kamuolį ir sausa pirmoji minutė svečiams. Perdavimas Deividui Gailiui, kurį nuspėjo Toni Prostranas. Kroatas pamuša kamuolį už galinės linijos. Davidas Loganas gražino kamuolį į žaidimą. Na, šiaip atakuojantis gynėjas, bet tikrai gali žaisti ir žaidėjų. Krepšininkas mėgstantis daug turėti kamuolį rankose ir pats kuria. Bet visų pirma yra taškų rinkėjas. Tikras lyderis Davidas Loganas. Visose klubuose, kuriuose žaidė, būdavo, jeigu ne rezultatyviausias žaidėjas, tai tarp 3-4 rezultatyviausiųjų. Aišku, Atėnų Panathinaikos ar Vitorijos Laboral Kučia komandose jo vaidmuo nebuvo toks didelis kaip Aseko arba praėjusius kelis sezonus Sasario Dinamo. Bet ir ten pasireikšti galėdavo. Dabar Logano prasiveržimas. Prieš jį lieka Karolis Petrukonis. Loganas meta per vidurio polėje netaiklį, bet Petrukonis iš baudos aikštelės ištrauktas, o tai yra galimybė Lapetai atkovoti kamuolį. Ir dar vienas. Davido Logano puikus perdavimas vidurio polėjui iš Lenkijos. Adamas Lapeta kol kas vienas renka taškus. Ir mes jau per pusantros minutės puikiai pamatėme, koks svarbus žmogus Lietuvos ryto polimui bus Davidas Loganas. Abi Lapeto situacijos buvo po šio amerikiečio turinčio Lenkijos pasą perdavimu. Ir Lapeta, aišku, ir yra toks centras, kuriam reikia gerai pakabinti, įmesti kamuolį, nežaidžia nugarai krepšį vienas prieš vieną. Šiaip gynybinis vidurio polėjas, bet, aišku, po tokių gerų perdavimų praverčia ir puolant. Nevėžiai jau reikėtų metimo į krepšį, pastarosios trys atakos baigdavosi klaidomis, o metimas yra ir Toni Prostranas išlygina rezultatą, 3-3 sužaidus 2 minutes. Labai įdomiai klostosi mačas Panevėžyje, kur Lietkabelis jau turi 10 taškų persvarą prieš Kauno Žalgirį. Ten Sido arenoje anšlagas ir iš tikrųjų šį sezoną Lietkabelis gali patriukšmauti Lietuvos krepšinio lygoje. Nenusisekė Ignui Vaitkui rungtynių pradžia kelios klaidos ir dabar Paulius Juodis jį keičia aikštelėje. Legionierius iš Serbijos Ivanas Miljaničius. Lengvojo krašto polėje pozicijoje žaidžiantis krepšininkas. Gailius bando atitrūkti nuo lavo. Ir iš karto pagavęs kamuolį metą, Deividas Gailius pro šalį. Šią vasarą Gailiui nepavyko prasibrauti į Lietuvos rinktinės dvyliktuką, nors į stovyklą buvo pakviestas. Tarp kandidatų jį matėme. Tačiau liko už borto. Du taškai po krepšiu Paulius Petrilevičius žaidžia drąsiai. Nevėžis pirmauja 5-3. Atrodo, kad jau apšilo koją, susitvarkė su startiniu jauduliu. Kadži gali pataikyti iš vidutinių ir tolimų nuotolių ir vos tik gavęs kamuolį staigiai meta į krepšį. Linija užmina, tad įskaitomi du taškai. Petrukonis. Petrilevičius, Žermeinas Lavas pakyla priimti kamuolio. Labai stiprų žaidėjas žaidžiant vienas prieš vieną. Pats sau susikurti metimus gali, tikrai gerai meta po driblingo Žermeinas Lavas. Šį kartą surado laisvą
Petrilevičių, kuris dabar dėkoja amerikiečių už gerą savo laikį perdavimą. Pataikyti nepavyko, bet Nevėžis lieka su kamuoliu. Nevėžis jau turi 4 komandinės pražangas šiame kelinyje. Lietuvos rytas tuo tarpu tik vieną. Ir čia pavyko Gailiui be pražangos pristabdyti Džermeiną Lavą, galbūt ir lietė jo mestą kamuolį. Loganas. Vėl analogiška situacija, išsiveda Petrukonį, Deividas Loganas atšoka atgal, meta netaikliai. Na, metimai kol kas nekrenta Loganui, bet tos situacijos, kurias jis sukuria savo komandai puolant, vis tiek taškais pavirsta. Dabar irgi nėra Petrukonio po krepšiu, kamuolį atkovoti pavyksta Deividui Gailiui, 2 taškai iš po krepšio. Septyni penki, Džermeinas Lavas. Smiljaničiaus metimas, netaiklus. Aukštai šoka Petrilevičius, pamuša kamuolį, bet ir vėl kova laimi vilniečiai. 5 komandinė pražanga, dabar jau Kenetas Kadžį keliauja prie baudų metimo linijos. Ne, Adamas Lapeta atrodo, ne Kadžį. Taip, Lapeta. Pagerinęs iš tikrųjų yra baudų pataikymą Lapeta, kai atvyko į Dzūkiją prieš trejetą metų. Baudas mesdavo 50 ir žemesnių procentų įprastai, dabar skaičiai kitokie. Sezoną baigė Vilniuje su visai neblogu pataikymu, šiandien kol kas 2 iš 4. Dirba Artūras Jomantas gynyboje ir medžioja varžovų neatsargius perdavimus. Nieko neįprasto, Jomantas ir yra toks darbininkas. Gailius trigubinama gynyba prieš jį, Kenetas Kadžį lieka be priežiūros, prišoka prie jo Petrilevičius. Loganas kol kas neprisitaiko, bet metimai geri, kokybiški ir tokie, kurie turėtų patikti Tomui Pačėsui. Pauliui Juodžiui turėtų patikti ir štai tokios atakos. Labai gerai dalinasi kamuoliu Nevėžio krepšinkai, visų pirma nesavanaudiškai žaidžia Džermeinas Lavas, nors galėjo mesti tritaškį. Nepagailėjo perdavimo Petrilevičiui, o šis į dar geresnę situaciją atvedė Petrukonį. Artūras Jomantas, na ne jo, duona aišku yra tritaškiai metimai, pataikyti gali, bet turi įprastą apie 25-27 procentų pataikymą ir gali šioje vietoje rizikuoti Nevėžio komandą palikdama į kiek laisvesnį. Priekinė linija performuoja Tomas Pačėsas. Drew Gordonas ir Artūras Gudaitis pasirodo aikštelėje. Žengia į ją ir Rokas Giedraitis vietoje Artūro Jomanto. Praėjusį sezoną rokiruotė buvo tokia, kad Pačėsas pasišaukė Jomantą iš Šiaulių, o Šiauliams Lietuvos rytas paskolino būtent Roką Giedraitį. Dabar Giedraičio vaidmuo turėtų būti išaugęs. Tomo Pačėsas schemose, dabar jo rankose kamuolys, ta kaip treti numeriai labai skirtingi yra. Giedraitis ir Jomantas, vienas gynybinis žaidėjas, kitas orientuotas į puolimą, į taškų rinkimą, yra puikus snaiperis. Dabar gal ir labiau atakuojančio gynėjo poziciją matysime Giedraitį, 3 numeris Deividas Gailius. 2 Lietuvos ryto komandinė pražanga. Andrew Gordonas neteisus. Stranas. Petrukonis centruoja ir pameta kamuolį. Nevėžio pagrindinė problema kol kas yra klaidos. Jau 4 kartus suklydo svečiai šiose rungtynėse. Rokas Giedraitis. 3 taškai. Pataiko pirmąjį savo šio sezono metimą Rokas Giedraitis. Lavas, Prostranas, taigi išmeta kamuolį. Džermeinas Lavas jį išsaugo Nevėžiui. Prostranas visiškai laisvas, turi mesti ir vėl kroatas. Po pirmojo taiklaus metimo dabar 2 pro šalį. Tačiau bravo Karoliui Petrukoniui, vėl pakovoja dėl atšokusio kamuolio jis.
Žaidimas 2 prieš 2 nepavyko. Petrilevičius veido į krepšį ir antroji Drew Gordono pražanga. Tai reiškia, kad vėl reikalingas keitimas. Gordonas sužaidė vos minutę ir vėl gražino į aikštelę Tomas Pačėsas Kenetą Kadžį. Nevėžio komandoje Justas Sinica ir Simonas Kymantas. Žemeinas Lavas. Prie jo Gudaitis, Kymantas po krepšiu, Kadžį apsigina. Ir šį kartą jau su kamuoliu į priekį gali bėgti Lietuvos ryto komanda. Giedraitis Loganui, Loganas į kraštą, staigus perdavimas Deividui Gailiui, spėjo savo žmonės išsirinkti Nevėžio krepšininkai. Gailius naudojasi ūgio persvarą prieš Džermeiną Lavą, geras perdavimas, Artūras Gudaitis per vargus, bet ir įdena kamuolį į krepšį. Plius 6, didžiausia Lietuvos ryto persvara šiuose rungtynėse. Lavas meta pats šį kartą, bet pro šalį. Manau, kad bręsta jau Nevėžio pirmoji minutės per traukėlę. Kadži prieš Sinica. Tankina gynybą baudos aikštelėje Nevėžio krepšininkai, šiek tiek rizikuoja, palikdami laisvesnius kraštus. Pražanga prieš Artūrą Gudaitį. Dar vienas legionierius debiutuos Lietuvos krepšinio lygoje jau dabar, Corey Fisheris, vietoje Davido Logano, kuris šiek tiek piktas sėdasi ant suolo, piktas ant savęs, nes prametė savo gerus metimus, bet atliko 3 rezultatyvius perdavimus. Ir Lapeta, taip ir Gudaitis. Baudas meta 50% taiklumu. Pirmajame kelinyje, viena iš dviejų, 14-7 vilniečių pranašumas. Smiljaničius, Sinica. Sinica yra snaiperis ir jo palikti negalima. Netoks stiprų žaidėjas veržiantis prie krepšio, bet prie tritaškio linijos jį būtina prižiūrėti. Kenetas Kadži prisim, žinoma, atsakomybę už šį Sinicos tritaškį, už tai, kad buvo leista išmesti kamuolį varžovui. Artūras Gudaitis sustabdomas, apsigynė Simonas Kymantas, Nevėžis bėga į priekį ir vėl labai gražiai dalinasi kamuoliu. Išlaukė iš tikrųjų Paulius Juodis, minutės per traukėlės jam neprireikė, o dabar jau jos prašo Tomas Pačėsas. Komanda skiria tik 2 taškai. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibašiai skaniausiai, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Rule number 2, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Penkinulis Nevėžio laimėta atkarpa, iki pirmojo kėlinio pabaigos lieka 2 minutės. Lietuvos rytas pirmauja 2 taškais 14-12. Po dviejų kėlinių Panevėžyje tuo metu Lietkabelis turi tikrai solidų pranašumą prieš Kauno Žalgirį. 52-39, 30 taškų per antrąjį ketvirtį ten pelnė panevėžiečiai. Alytaus Dzūkija pirmauja Šiauliuose 47-37, irgi baigėsi 2 kėliniai. Utenoje prasidėjusiose rungtynėse Juventus pirmauja prieš Pieno žvaigždės 26-14. Deividas Gailius. Po pertraukėlės pakeitė gynybos sistemą. Kėdainių Nevėžio komanda stojo gintis aikštę.
ir pasiteisina pirmosios atakos po tos pertraukėlės metu. Zoninė gynyba, Lietuvos rytas klysta, žingsniuoja Kenetas Kadži. Toni Prostranui suteikė poilsio Nevėžio treneris, Deividas Kumelis aikštelėje. Nenaujokas Nevėžio komandoje, bet šiemet galbūt jau gali tikėtis daugiau minučių nei prieš kelis sezonus, kai žaidė Kėdainiuose. Dabar neštas kamuolys. Kori Fischeris. Pats meta Fischeris ir pataiko. Gruzijos pilietybę turintis įžaidėjas. Atrodo, žiūrint į Kori Fischerį, kad gal ir turi antsvorio, bet prisimenu Kalidą Elaminą, kuris žaidė Lietuvos ryto klube ir taip pat buvo stambokas, bet tai jam netrukdė puikiai žaisti. Kori Fischeris per kai kuriuos draugiškus mačius paliko išties gerą įspūdį. Giedraitis. A, čia perdavimas niekam. Kažkur tarp Gudaičio ir Fischerio. Paskubėjo Rokas Giedraitis. Aišku, sezono startas, dar tik pirmosios oficialios rungtynės. Broko ir klaidų yra nemažai. Tiek Nevėžio, tiek ir Lietuvos ryto veiksmuose. Niekas nebūna dar pasiekęs optimalios formos per pirmuosius reguliariojo sezono turus. O jeigu ir būtų, tai nebūtų gerai, kadangi prasidėtų kritimas į duobę kažkada vis tiek. Sezono viduryje, baisiausiu atveju ir pabaigoje per atkrintamąsias varžybas. Smiljaničiaus netaiklus metimas. Per anksti pašoko Kenetas Kadži ir taip pavyko Justui Sinicai, kuris beveik net nešoko į viršų kamuolį atkovoti. Džermeinas Lavas, pražanga prieš Karolį Petrukonį. 2-2 tarp Lavo ir Petrukonio, arba Prostrano ir Petrukonio išties yra vienas rimtesnių Nevėžio ginklų. Ir šią kombinaciją tikrai dažnai matysime sezono eigoje. Estijoje rungtyniavo Karolis Petrukonis praėjusį sezoną Tartu Rock klube. Jis pataiko abi baudas. Paulius Petrilevičius aikštelėje. Gynybai nusprendžia Paulius Juodis išimti pagrindinį vidurio polėje. Kadangi pulti jau ko gero šiame kelnyje nebereikės, liko 13 sekundžių, visos jos priklauso Lietuvos ryto komandai. Fischeris. Pro kumelį, kaip prostovinti, prasiveržė Kori. Fischeris, gražus reidas ir taiklus metimas kairę ranką. 18-14 po pirmojo kėlinio Lietuvos rytas pirmauja. Keturių taškų Lietuvos ryto persvara namų arenoje pirmosiose sezono rungtynėse prieš Kėdainių Nevėžį. Nebuvo labai rezultatyvus pirmasis kėlinys. Pagrindinė to priežastis yra didelis klaidų skaičius. Vilniečiai prarado 4 kamuolius, Kėdainių Nevėžį suklydo net 6 sykius. Nevėžio penketukas ant parketo pasirodo pirmasis. Vaitkus, Miljaničius, Prostranas, Sinica ir Petrukonis. Lietuvos ryto gretose Fischeris, Loganas, Giedraitis, Gudaitis ir Kadži. Dabar Deividas Loganas jau slenkas į atakuojančio gynėjo poziciją. Kori Fischeris. Užtvara iš Gudaičio, Fischeris meta, netaikliai, kova dėl kamuolių laimi. Lietuvos rytas kol kas, nors antrųjų šansų susikūrė ir Nevėžis. Artūras Gudaitis, Rokas Giedraitis, netaikliai, dabar nuo Keneto Kadži, jau kamuolys užžibė. Nevėžis apsigynė. Netgi sumelavau, laimi Lietuvos Kėdainių Nevėžis kovo dėl kamuolių 12-11 dabar. 6 kamuoliai atkovoti puolime. Sinica. Buvęs Lietuvos ryto žaidėjas.
Loganas aplenkė Vaitkų ir vėl sukūrė progą komandos draugui, šiuo atveju Rokui Giedraičiui. Visos atakos, kurias konstruoja Deividas Loganas, išties yra logiškos ir kokybiškos. Ne visada pavyksta pataikyti pačiam ar komandos draugams, bet skirsto kamolius, vadovauja komandai išties gerai. Šis veteranas nebereikalo parinktas komandos kapitonu. Fischeris visišką laisvę jam. Perdavimas Kadži, Kadži nepataiko iš pokrepšio. O čia neatsakingas toks Toni Prostrano perdavimas. Rizikavo, Justas Sinica iškėlės nykštį į viršų. Sumanimas gal ir neblogas, bet sumanimas, kurį atspėjo ir Lietuvos ryto krepšininkai. Giedraitis. Fischeris. Ilga ataka, lieka sekundė, ar spės Artūras Gudaitis išmesti kamuolį, vis tik nespėja. Laikas ištiksėjo, nors ir 2-2 Fischeriui su Gudaičiu pavyko. Artūras Jomantas netrukus pasirodys aikštelėje. Sinica. Vaitkus. Petrukonis statė užtvarą Justui Sinicai. Šis prašo kamuolio prie tritaškio linijos. Vaitkus nori žaisti vienas prieš vieną. Prieš Roką Giedraitį. Nepataiko. Ignas Vaitkus, Deividas Loganas jau veržiasi pats. Metimas nuo lentos taiklus. Smiljaničius. Prostranas, 2-2 su Petrukoniu. Perdavimas Sinicai. Šis veržiasi arčiau krepšio, Petrukonis, 2 taškai. Na, Karolis Petrukonis tikrai yra stiprus, vidurio polėjas. Kitoks, nei pernai nevėžė žaidės Mindaugas Kupšas, kuris daugiau žaidžia nugarą į krepšį, meta puskablius, meta iš vidutinio nuotolio. Petrukonis yra atletiškas, fiziškai stiprus žaidėjas visų pirma. Smiljaničius, žingsniai, ne, nėra žingsnių, yra pražanga. Ir dar nedaug trūko, kad serbas pelnytų taškus. Reikia, aišku, ir Petrukonį poilsio aikštelėje vietoje jo Simonas Kymantas, Lietuvos ryto komandoje. Jomantas ir Gordonas. Baudas metantis Smiljaničių pasiruošęs pakeisti Džermeinas Lavas. Abi pataiko Smiljaničius. Gudaitį keičia Lapetą. Labai sėkmingai pradėjęs rungtynes. Gordonas. Deividas Loganas stapteli. Dairosi, kur komandos draugai. Gailius meta ir pataiko. Deivido Gailiaus tritaškis didina pranašumą iki 5 taškų. Čia persistengia Loganas, bandydamas atimti kamuolį. Bet gali kol kas taip agresyviai pasitikti varžovus. Abi komandos, iš tikrųjų, Lietuvos ryto tik antroji komandinė šiame kėlinyje. Nevėžys apskritai dar nesykio neprasižengė. Justas Sinica vėl šiurkšti klaida gynyboje. Yra laiko prisitaikyti, pasitaisyti kamuolį rankose. O metikas Sinica yra tikrai geras. Ir jeigu komandos draugai kūrė tokius šansus, dar varžovai gynyboje klysta, primėtyti gali ir 5 ar 6 per rungtynės. Primėtyti gali, aišku, ir Deividas Gailius. Antrasis paeiliui jo tritaškis. Keičiasi tolimais metimais komandos. Vaitkus. Kymantas Prostranui.
Atakai 10 sekundžių, Toni Prostranas, Justas Sinica. Dabar į krepšinį žiūrio, čia kažkas naujo, netaip dažnai galima būdavo pamatyti Sinicą veržiantis. Po krepšiuk, kad ir Klaipėdos Neptūne, kai žaidė, na, snaiperis tritaškių primėtydavo, bet prasiveržimai tikrai nebuvo ir gal nėra Justo Sinicos stiprioji pusė, bet šiandien jaučiasi gerai aikštelėje. Artūro Jomanto greita pražanga, stabdanti Nevėžio kontrataką, trečioji Lietuvos ryto komandinė. Ir Nevėžis tikrai laikosi šiose rungtynėse, kol kas nematome Lietuvos ryto dominavimo, nors savaime suprantama, vilniečiai yra mačo favoritai. Prostranas, Vaitkus. Jomanto gynyba prieš jį, Ignas Vaitkus meta, pasinaudoja Skymanto užtvarą. Į pusę jo antrasis kelinys. Gailius. Drew Gordonas laužėsi pro Simono Kymantą. Gan tvirtai ant kojų stovėjo Nevėžio centras ir apsigynė. Prostranas, Sinica. Dar vienas Justo Sinicos metimas ir pataiko. Sinica lygina rezultatą. Pelno savo jau 11-ąjį tašką. Tikrai geras Nevėžio pirkinys. Patyręs lietuvis. Gali žaisti ir lengvuoju kraštu, ir sunkiuoju. Gailius praranda kamuolį. Prostranas bėga į priekį, šalia yra Džermeinas Lavas. Gordonas per anksti šoka. Pergudravo jį Nevėžio legionierius iš Kroatijos. Ir štai taip Kėdainių komanda jau pirmauja. 28-26. Loganas. Pataiko Deividas Loganas. Tai žaidėjas, kuris nėra paveikiamas netaiklių metimų, gali pramesti 3-4 pailiui. Apie tai negalvoja. Kai tik yra galimybė ir meta. Prostranas. Sinica, jau tik 5 sekundės ataka, Ignas Vaitkus privalo mesti, meta iš labai toli ir meta taikliai. Ignas Vaitkus, siautėjęs praėjusį sezoną nacionalinėje krepšinio lygoje ir buvo akivaizdu, kad jau NKL marškinėlius išaugo ir pats metas žengti žingsnį į priekį karjeroje. Įsisiautėjo Deividas Loganas. Snaiperių šou antrajame kėlinyje. Prostranas, Sinicai, Lapeta neprašoka, Sinica atsitraukia atgal. Vėl reikia žaidimo vienas prieš vieną ir dar vienas tritaškis iš labai tolimos distancijos. Įkvėptas Igno Vaitkaus sėkmės, bando ir Toni Prostranas. Loganas. Sinicai apsiginti vienas prieš vienas prieš Deivido Loganą būtų sunkoka, logiška pražanga. Tik pirmoji komandinė. Paulius Petrilevičius, Ivanas Miljaničius ir Deividas Kumelis aikštelėje. Lietuvos ryto komandoje Corey Fisheris. Taip pat ir Artūras Gudaitis. Loganas. Trečias šūvis paeiliui. Bingo. Deividas Loganas darosi nebesulaikomas. Tokio lyderio Lietuvos rytui gal ir pritrūkdavo praėjusį sezoną. Buvo Nikolas Laprovitolas sezono pradžioje. Ne visai pateisinės lūkesčius ir po to išvykęs, kai komanda pasitraukė iš Europos taurės. O vėliau su įžaidėjais apskritai nepasisekė, švelniai tariant, sostinės komandai. Kendrikas Braunas ir Denisas Lukašovas, na, jais į istoriją kaip nusivylimai. Minutės pertraukėlė, prasidėjus prieš paskutiniai, antrojo kėlinio minutei.
Tete-a-tete kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Negaliu. Gerai, kad savim pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Graži kova aikštelėje, gražus, kaip visada, ir Lietuvos ryto šokėjų pasirodymas. 35-31, vilniečiai pirmauja, bet tikrai nėra lengva šiandien. Pirmosiose sezono rungtynėse su Kėdainių Nevėžiu. Utenoje Juventus pirmauja prieš Pieno žvaigždės 42-34, Šiauliuose ir Panevėžyje jau prasidėjo tretieji keliniai. Deividas Loganas atidirba ir gynyboje, fantastiškai perima kamuolį, ištraukia jį tiesiai į rankas Artūrui Jomantui. Jomantas turi padėkoti komandos kapitonui už tai tokį žaidimą. Na, iškart matosi, kad Loganas yra aukščiausios klasės europietiško krepšinio standartais žaidėjas. Ir jeigu praėjusį sezoną kitas buvęs Tomo Pačės auklėtinis Lenkijoje Danielis Juvingas tapo geriausių sezono legionieriumi. Tai šiame sezone manau, kad stipri kandidatūra yra Deivido Logano. Plius 6 Lietuvos rytui. Dalmeinas Lavas. Petrilevičius. Nelabai vykęs perdavimas Petrukoniui, nebuvo užsiėmęs pozicijos prieš Artūro Gudaitį Nevėžio vidurio polėjas. Balansavo ties klaidos riba. Kėdainiškiai, bet kamuolį turės ir dar turi 11 sekundžių atakai. Petrilevičius ir vėl Deividas Loganas užklumpa nepasiruošusi varžovą, dvigubinamo gynybą. Logano dėjimas iš viršaus, kuris labai patinka Lietuvos ryto aistruoliams. Paulius Juodis neturi kitų variantų, kaip tik prašyti minutės per traukėlės. Eina sau, žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibaršiai skaniausiai, internetas beje greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai, vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Tete-tet kazino pristato naują lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Man vieną biletą, prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Absoliučiai viską daro šiandien Deividas Loganas. Jau 13 taškų, 4 rezultatyvus perdavimai, 2 perimti kamuoliai. Antrajame kėlinyje apskritai perėmė kontrolę į savo rankas ir prieš pertraukėlę du epizodai, kai Loganas atėmė kamuolius iš varžovų, vienas iki leido Artūrui Jomantui gauti kamuolį beveik po krepšiu. Kita karta pats nubėgo į priekį ir įdėjo iš viršaus. Ignas Vaitkus. Prieš jį prasižengė Artūras Gudaitis.
Prameta baudą Ignas Vaitkus. Antrąją pataiko ir sėdėsi ant suolo. Fišeris atgal Loganui. Su Gudaičiu 2-2. Mato ir prie tritaškio linijos likusi Corey Fišerį. Perdavimas būtent jam. Artūras Jomantas su kamoliu. Gailius blaškosi. Spaudžia į Džermeinas Lavas. Laiko nebedaug. Corey Fišeris. Reikia jo individualių veiksmų. Fišeris nepataiko. Smiljaničius atkovoja kamuolį. Nevėžiu žinoma svarbu. Gerai užbaigti antrąjį kėlinį per toli nepaleidus Lietuvos ryto. Minus 10, minus 12 būtų jau nekoks rezultatas. Minus 7 nieko tragiško ir dar šansas priartėti. Tuo šansu nepasinaudoja Smiljaničius. Jau kelintą kartą iš to paties krašto nepataiko serbas. Ir ketvirtį užbaigs Lietuvos rytas. Loganas ir protinga Džermeino Lavo pražanga. Tik trečioji komandinė. Ta ketvirtoje irgi nevėžiui būtų sveika panaudoti, o Tomas Pačiesas panaudoja ir minutės per traukėlę. Nu kaip jie šitaip, nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibašiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Šešias sekundės ir šešias dešimtasias turi Lietuvos ryto komanda. Paskutiniai atakai pirmoje rungtynių pusėje. Nevėžis, kaip jau minėjau, prieš pertraukėlę dar turi vieną komandinę pražangą atsargoje. Drew Gordonas. Na ir bandė lyg ir Petrukonis prasižengti, neprireikė pažeisti taisyklių. Apsiginta švariai. 7 taškų pranašumą susikrovė Lietuvos rytas per pirmuosius du kėlinius, bet rungtynės tikrai nenuvilinčios. Matome kovą, matome neblogą ir nevėžio žaidimą. Taigi būtinai likite su mumis ir po ilgosios pertraukos. Lietuvos ryto arenoje lieka mažiau nei minutė iki antrosios rungtynių pusės pradžios. Po dviejų kėlinių Lietuvos rytas prieš Nevėžį pirmauja 39-32, žiupsnelis statistikos. Kova dėl kamuolių vis dar laimi svečiai 20-19, bet jie dažniau klysta. Prarado 9 kamuolius, Lietuvos rytas 7, vilniečių dvitaškių pataikymas 47%, tritaškių 38%. Baudų 56, Nevėžis taikliau meta dvitaškius 50% taiklumu. Dabar jau taikliau meta ir tritaškius po štai šio Justo Sinicos metimo. Jis yra lyderis šiandien Nevėžio komandoje. Sinica pelnė savo 14 tašką. Lietuvos ryto komandoje rezultatyviausias Deividas Loganas su 13 taškų ir savo kraitį. Norėjau sakyti padidins, bet pražanga kitoje vietoje. Grumtynės vyko tarp Sinicos ir Gailiaus. Neteisus Nevėžio polėjas. Naujienos iš kitų arenų. Ketvirtasis kėlinys prasidėjo Panevėžyje. Lietkabelis pirmauja prieš Kauno Žalgirį 69-68. Šiauliai jau įsiveržė į priekį prieš Dzūkiją 66-62.
Utenos Juventus po dviejų kelinių pirmauja namuose prieš Pieno žvaigždės 51-42. Lietuvos ryto pirmuosius trečiojo kėlinio taškus pelno Deividas Gailius. Prostranas. Petrukonis, Lavas. Ilga ataka. Džermeinas Lavas pats ją baigia. Nepataiko, nes sutrukdė Adamas Lapeta. Bet Petrukonis labai neblogą koridorių buvo sukūręs komandos draugui. Čia jau Toni Prostrano lengvi taškai. Tokios klaidos, kurių nenorėtų matyti abiejų komandų treneriai, bet jų šiandien žaidėjai neišvengia. Loganas pro Džermeiną Lavą. Labai gražus prasiveržimas su pristabdymais. Toks visiškai patyrusio veterano reidas, pergudraujant savo tiesioginį oponentą. Ignas Vaitkus. Deividas Gailius gerai padirbėjo, Ignui Vaitkui neleido švariai išmesti kamuolio. Net į lanką nepataiko Nevėžio gynėjas. Loganas. Dabar jau ne prieš Lavą, prieš Toni Prostraną. Mato atsidengusi Deivido Gailių, netaiklus Gailiaus metimas. Gailius antras pagal rezultatyvumą šiandien po Deivido Logano. 10 taškų yra pelnęs Lietuvos ryto krašto puolėjas. Antrą sezoną žaidžiantis sostinės komandoje. Nevėžiui kol kas trūksta Džermeino Lavo didesnio indėlio. Tik 2 taškai ir 2 rezultatyvus perdavimai. Žaidėjas tikrai daug turintis kamuolį savo rankose. Ir didesnio rezultatyvumo galime laukti iš Džermeino Lavo. Prostranas. Lavas galėjo mesti krepšį iš karto pagavęs kamuolį. Šiek tiek sudvejojo, dabar meta Prostranas. Ir meta taikliai. Per pusę mažėja Nevėžio atsilikimas. Minus 3. Loganas naudojasi Lapetos užtvarą. Artūras Jomantas. Ir čia metimas, su kuriuo Nevėžis tikrai gali gyventi. Antrasis Jomanto tritaškis skrietis pro šalį šiandien. Kiekybinę persvarą turi Kėdainių komanda. Lavas Vaitkui, Adamas Lapeta. Jis yra tikra siena baudos aikštelėje. Žmogus galintis užlopyti skylės. Ir svarbiausia, žaidžiantis protingai. Niekada beveik nepašoka ant varžovų klaidinančių judesių nepasimauna. Ignui Vaitkui mesti per Lapetą būtų per daug sudėtinga. Teko atsitraukti. Ir greitos atakos, kurios metu kiekybinę persvarą turėjo Nevėžis, nepavertė taškais, tačiau jos gali pelnyti Sinica ir jis mėgia dar vieną tritaškį. Justas Sinica lygina rezultatą šiandien ir tiesiog Sinicos vakaras kitaip ir nepasakysi. Reikia net pasižiūrėti ir kartais gimtadienio šiandien nešvenčia. Ne, gimtadienio nėra, bet žaidžia kaip per jį. Na, yra ta posakis toks, kad per savo gimtadienį visada krepšininkai sužaidžia išskirtinai geras rungtynes. Sinica, dar vienas metimas. Dar 3 taškai, kamuolys skrodžia tinklelį. Oho, Justas Sinica. Tarsi Kevinas Durantas šiandien vieną po kito. Smeigė Lietuvos ryto krepšį. Tomas Pačėsas kviečia savo auklėtinius pasitarimui. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Eina savo. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibaršiai skaniausia, internetas beje greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda.
Justas Sinica užsiliepsnojo. Gaisrininkų brigados čia arenoje nėra. Lietuvos ryto krepšininkams teks patiems gesinti siautėjantį varžovą. Justas Sinica jau 19 taškų. Ir rezultatas lygus 45-45. Corey Fisheris vadovaus Lietuvos ryto atakoms po minutės pertraukėlės. Nors gal ir ne visai teisingai sakau, net ir žaisdamas atakuojančių gynėjų vis tiek labiau joms vadovauja Deividas Loganas. Drew Gordonui kliuvo į veidą nuo varžovo. Dabar susijėmęs už veido Drew Gordonas. Priverstinio keitimo reikės, panašu. Taip. Aikštelėje Artūras Jomantas. Na, neturėjo labai patikti Tomui Pačėsui Keneto Kadži gynyba prieš Justą Sinicą. Dabar Sinicos aikštelėje nėra, bet Artūras Jomantas yra tas žmogus, kuris, manau, tiktų Nevėžio snaiperio globai. Gudaitis labai jau aiškiai rankas jam ant pečių uždėjęs Karolis Petrukonis. Pražanga tik antroji komandinė Nevėžio. Ir net nemetimo metu. Ivanas Smiljaničius aikštelėje. Serbas pakeitė Igną Vaitkų. Loganas pataiko, Deividas Loganas. Apsišaudimas vyksta iš tikrųjų šiandien tarp Logano ir Sinicos. Deividas Loganas dabar yra pataikęs 4 tritaškius iš 7, Justas Sinica įmetė 5 iš 6. Prostranas suklaidina Corey Fisherį, galėjo tikrai mesti krepšį kroatas, veržiasi palei galinę liniją Paulius Petrilevičius pro Artūrą Jomantą ir pelno sunkius taškus. Sužaidus 5 minutės, trečiajame kėlinyje pirmauja Nevėžis. Corey Fisheris, Loganas, dar vienas Deivido Logano metimas. Oi, daug tinklelių reikės pakeisti šį sezoną Lietuvos ryto arenos darbuotojams, nes juos plėšis Deivido Logano tritaškiai. Lavas 2 prieš 2 su Petrukoniu. Visai neblogai, Petrukonis nepataiko, Nevėžis toliau turi kamulį. Lavas. Prostranas. Apgavo klaidinančių judesių Jomantą. Nemetė į krepšį, bet atidavė gerą perdavimą Karoliui Petrukoniui. Na ir Petrukonis šiandien žaidžia tikrai naudingai. 8.4 atkovoti kamuoliai jau dabar. Tą patį galima pasakyti ir apie įžaidėją, pagrindinį komandos atako organizatorių Tony Prostraną. 10 taškų, 6 rezultatyvus perdavimai. Buvo karjeros etapas, kai Petrukonis turėjo kontraktą su Lietuvos ryto komanda. Joje neįsitvirtino. Nors tuo metu laikomas perspektyvių vidurio polėje buvo lyginamas su kitu Lietuvos ryte anksčiau rungtyniavusiu centru Marijonu Petravičiumi. Na, vizualiai iš tikrųjų panašus. Kažkiek gal ir žaidimo stilius. Primena Petravičių, bet lygis, aišku, kitas. Lavas. Netikslus perdimas, Rokas Gedraitis pabėga į priekį, nespėjo prasižengti Nevėžis. Loganas, dar 3 taškai. Deivido Logano dar vieną 3-taškių salvę prasidėjo ir Nevėžio minutės per traukėlę dar taip neseniai. Pirmavo 1 taškų svečiai, o dabar 8-0 spurtuoja Lietuvos rytas. Tėta, kas žino?
generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Tete-tete kazino pristato. Naują lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Vis tik minė linija. Deividas Loganas ne 7, o 6 taškais pirmauja Lietuvos rytas 55-49. Laiku minutės per traukėlės paprašė Paulius Juodis. Toni Prostranas rikiuoja komandos draugus, rodo, kur reikia bėgti Džermeinui Lavai. Petrilevičius. Nėra žingsnių. Net kėlė atraminės kojas Paulius Petrilevičius. Dabar klaidų nevėžis nebekartoja. Pražanga aikštės viduryje. Prieš Roką Giedraitį. Reikia lyderio nevėžiui ir Justas Sinica palisėjęs vėl grįžta prie darbo. Loganas. Ir vėl Deividas Loganas žudo Kėdainių nevėžį. Nelabai ką ir įmanoma padaryti prieš taip žaidžiantį Deividą Loganą. Vienas prieš vieną yra žiauriai stiprus žaidėjas. Ir labai mėgsta situacijas, kai susikeičia ir lieka prieš aukštą ūgį, prieš lėtesnį oponentą. Loganas Fischeriui. Fischeris vėl Deividui Loganui norėtų mesti, bet šiuo atveju protingesnis variantas yra krašte. Du amerikiečiai vieną po kito siūsdami tritaškius į nevėžio krepšį jau leidžia Lietuvos rytui susikrauti dviženklį pranašumą. 61-49. Džermeino Lavo metimas. Nekrenta ir toliau jam. O Lietuvos rytas didina apsukas, stengiasi greičiau pereiti iš gynybos į polimą, kai atkovoja kamuolį. Treneris paploja, nors ir perdavimas adresato nepasiekė, bet Deividas Loganas iš tikrųjų situaciją įvertino tinkamai. Kad perdavimas netikslus, tai jau kitas dalykas. Prostranas, Vaitkus. Igna Vaitku uždengė Rokas Giedraitis. Vėl Lietuvos rytas greitai įsibėgėja. Artūras Gudaitis. Monstriškas jo dėjimas iš viršaus. Tai gali būti rungtynių lūžis šį trečiojo kėlinio atkarpa. Nevėžiui tikrai nebus lengva atsitiesti nuo minus 14 visas rungtynės. Svečiai laikėsi pagirtinai ir netgi sužaidus 5 minutės trečiajame kilnie pirmavo vienu tašku. Bet Lietuvos ryto spurtas yra 15-0. Per 3,5 minutės. Jomantas. Gudaitis, geras judesys, Artūras Gudaitis dešinę ranką puskabliu pelno dar du taškus. Deivido Logano statistika, 30 taškų, 7 rezultatyvus perdavimai, dar tik trečiasis rungtynių kėlinys. Na, tokius dalykus Čekas Eitsonas darydavo Lietuvos ryto komandoje prie Rimo Kurtinaičio. Sinica. Šiandien šaudo taikliai, bet dabar jau pritrūko ir fortūnos. Išsisuko kamuolys iš krepšio.
Loganas. Jomantas gražina kamuolį Deividui Loganui. Prieš jį Smiljaničius kaip lengvai įveikė serbą Deividas Loganas. Atrodo, kad vienas yra aukščiausio lygio profesionalas, o kitas toje situacijoje iš veteranų lygos 35+. Sinica iš arčiau. Ir štai dabar nutraukė Nevėžio taškų sausra, kuri tęsiasi daugiau nei 4 minutes. Corey Fisheris. Ne, metimas jau labai sunkus. Artūras Gudaitis spėjo išprovokuoti pražangą. Ir mes 2 baudų metimus. Tiesiog nebeatlaiko Nevėžis Lietuvos ryto pasiūlyto tempo. Dabar tokia yra 5 minučių atkarpa. Labai tvirti pamatai pirmajai pergaliai. Gudaitis sumeta baudas ir Vilniaus Lietuvos rytas į ketvirtąjį kėlinį nešasi jau 18 taškų pranašumą. Netrukus ketvirtasis kėlinys jau anonsuojamas Lietuvos ryto arenoje antrojo turo rungtynės, kuriuose atvyks Panevėžio Lietkabelis į Vilnių, kuris toliau kaunasi su Kauno Žalgiriu. Ten liko 2 minutės iki rungtynių pabaigos ir žalgiriečiai pirmauja 1 tašku 82-81. Čia dar negaliu drąsiai sakyti, kad į visus klausimus atsakė Lietuvos rytas per tas 5 paskutinės trečiojo kėlinio minutės, bet Nevėžio padėtis iš tikrųjų yra labai komplikuota. 69-51. Lietuvos rytas pirmauja. Ir prasideda ketvirtasis rungtynių kėlinys. Rokas Giedraitis. Fisheris Giedraičiui tas perdavimas netgi ir atrodė pavėluotas, buvo galima anksčiau atiduoti kamuolį. Net ir suvėlavus sekundę, vis tiek Giedraitis gavo gerą progą išmesti kamuolį. Antrąjį šansą Lietuvos rytas turi. Jomantas ragina sirgaliai pažiūrėti į laikrodį. Jomanto metimas, kova dėl kamuolio ir pražanga. Šiauliuose baigėsi rungtynės ir Alytaus Dzūkija. Startavo pergalingai 82-78. Vaitkus. Prostrano priežiūra dabar patikėta Deividui Gailiui. Su Ignu Vaitkumi dirba Corey Fisheris. O čia galingų vyrų Petrukonio ir Lapetos dvikova. Petrukonis nemato laikrodžio, niekas neperspėjo jo, kad tiksi paskutiniosios sekundės. O po to jau sirena. Ir dar viena klaida Nevėžiui į protokolą. Juventus triuškina pieno žvaigždės. 72-47. Fisheris. Į
Ilgas perdavimas, Petrukonis Petrilevičius traukia kamuolį, bet jau užmynęs galinę liniją. 10 tritaškių iš 22 yra pataikiusi Lietuvos ryto komanda, iš tų 10 6 priklauso Deividui Loganui. Nevėžis pataikė 8 iš 20, irgi nėra blogai, 40%. Čia aišku lyderis Sinica su 5 taikliais šūviais. Arti Roko Giedraičio buvo, Džermeinas Lavas išprovokavo jo pražangą Rokas Giedraitis. Dažnai aikštė bando gintis Nevėžio komanda, buvo epizodų, kai tai pasiteisino. Galų gale tiesiog išriškėja Lietuvos ryto žaidėjų aukštesnis meistriškumas. Ir labiausiai čia turėtume kalbėti apie Loganą, kuris yra toks žmogus, kuris vienas pats gali nulemti rungtynių baigti. O dar kai Nevėžio ir tokios klaidos prisideda, Lietuvos rytui tik lengviau. Rokas Giedraitis, puikus Corey Fisherio perdavimas. Nevėžis prarado 16 kamuolį. Ir po gero jau pradeda pamiršti Kėdainių krepšininkai apie kovą dėl pergalės šiandien. Koks rezultatas bebūtų, nepasakysime, kad Lietuvos rytas laimėjo labai lengvai. 25 minutės vyko visiškai lygi kova ir Nevėžis po 25 minučių net ir pirmavo vienu tašku. Dabar patys matote, 23 taškų skirtumas. Vėl aikštės gynyba, Jomantas, Lapeta. Metimas su varžovo pražanga. Taiko Lapeta. Iki 23 padidino persvarą Lenkas, o po antrojo metimo pats per anksti įžengė kovoti dėl kamulio. Lapeta keičia Drew Gordonas. Iš visų aikštelėje buvusių Lietuvos ryto žaidėjų, Drew Gordonas vienintelis dar nepelnęs taškų. Nežaidė kol kas visai Aistis Pilauskas ir Julius Jucikas. Smiljaničius, Sinica. Prostranas nebuvo galimybės iškišti perdimą Justui Sinicui, tačiau Toni Prostranas pats veržėsi. Puikus driblingas, taiklus metimas. Jomantas, Gordonas. Drew Gordonas su dvigubinta gynyba. Gordonas įstrigęs. Ir Lietuvos rytas kamuolį praranda. Trys su pusė minutės sužaistos ketvirtajame rungtynių kėlinyje. Toni Prostranas. Artūras Jomantas, kaip ir sakiau, yra tas žmogus, kuris labai tinka gintis prieš Justą Sinicą. Įsismaginusi, prisitaikiusi. Ir kai atsistojo Jomantas prie Sinicos, laisvės Nevėžio snaiperis faktiškai nebeturi. Džermeinas Lavas laiku išmeta kamuolį, bet Džermeinui Lavui šiandien rungtynės nekokios, kalbant apie metimus į krepšį. Pataikymas vienas iš 8. O kad ir koks rezultatas bebūtų, kad ir kiek komanda pirmautų, arenos inventorius ir kiti
objektai gali ir net laikyti kartais Tomo Pačėso emocijų proveržių. Šiuo atveju derinių lentelė šiek tiek nukentėjo. Baudų metimas Džermeinas Lavas gali pasigerinti asmeninę statistiką. Tony Prostraną keičia Deividas Kumelis. Pagrindinis įžaidėjas sėdas ant suolo ir gali būti, kad jau jį pataupys. Paulius Juodis. Prie baudų metimo linijos kur kas geriau sekasi Džermeinui Lavui. Spaudimas į vienu perdavimu įveikė Lietuvos ryto komandą. Corey Fisheris. Gailius. Kenetas Kadži vėl aikštelėje. Kartu su Gordonu dabar priekinėje linijoje. Drew Gordonas, 3 taškai. Jis gali pataikyti iš vidutinių nuotolių. Iš toli irgi kartais bando, tikrai nepasakysiu, kad yra snaiperis. Tačiau nėra ir tas žmogus, nuo kurio galima visiškai atsitraukti. Kumelis. Jo prasiveržimas. Iki taškų trūko nedaug. Corey Fisheris, su juo šiek tiek lengviau lenktyniauti nei su Davidu Loganu, bet Fisheris gerai mato aikštę. Perdavimas Rokui Giedraičiui, dar vienas eilinis Lietuvos ryto šio vakaro tritaškis. Ir įpusėjus ketvirtajam kėliniui 25 taškų persvarą. Švilpukas fiksuojantis pražangą. Įrašo Marokui Giedraičiui, trečioji asmeninė. Kumelis. Geras perdavimas Petrilevičiui ir du taškai. Čia dar ir Džermeinas Lavas perima kamuolį per Drew Gordoną. Lavo dvi taškis. Nepatinka, aišku, Tomui Pačėsui žaidėjų prarasta koncentracija. Jis prašo minutės per traukėlės, nori matyti kovą iki galo. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibaršiai skaniausiai, internetas beje greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai, vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. TTT kazino pristato naują lošimų portalą cyber.lt. Sporto lažybos, lošimo automatai, lažybos gyvai ir video žaidimai. cyber.lt. Man vieną biletą, prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Per minutės per traukėlę buvo šurmulys ir tribūnose. Dėl to, kad Lietuvos ryto fanai sužinojo Panevėžyje pasibaigusių rungtynių rezultatą, kur Panevėžio Lietkabelis nugalėjo Kauno Žalgirį. 90-86. Keturiais taškais Kazys Maksvytis su broliais Lavrinovičiais Mindaugų Lukauskiu prieš akiją startuoja štai taip. Tikrai geras ketvirtadienis vilniečiams. Aišku, jų aršiausias priešas yra Kauno Žalgiris, kuris pralaimė. O pats Lietuvos rytas galime jau drąsiai sakyti iš kovos pergalę. Tai jau yra akivaizdu ir Tomui Pačėsui, Aistis Pilauskas su Juliumi Juciku. Iki tol šiandien nežaidė žaidėjai aikštelėje. Keičiamas Deividas Gailius ir Rokas Giedraitis. O čia labai įdomu, Jucikas, Kadži ir Gordonas. Vienu metu aikštelėje bandau svarstyti, kas žais trečiu numeriu lengvuoju krašto polėjų.
pagal judesius ir sudėjimą galbūt labiausiai tiktų Kenetas Kadži. Bet prieš Justas Sinica bent jau ginasi Jucikas, taip, prieš Nevėžio trečią numerį Kadži. Prieš Smiljaničių. Žermeinas Lavas. Atsigavo ketvirtajame kėlinyje. Per vėlai, kad išgelbėtų komandą. Bent jau galima pralaimėti mažesnių skirtumų. Čia vėl Žermeinas Lavas jau iš kito krašto. Kadžit ištraukė kamuolį į rankas Petrilevičių, jį stumė Julius Jucikas. Petrilevičiui nepavyksta pelnyti savo septintojo taško. Gordonas numušė kamuolį nuo lanko, bet numušė palankiai Deividui Kumeliui. Smiljaničius žemai pagauna kamuolį. Ne visai geras perdavimas, bet Nevėžis klaidos išvengė, o Lietuvos rytas jau turi komandinių pražangų prisirinkęs. Dabar penktoji ir šansas Pauliui Petrilevičiui pasitaisyti prie baudų metimo linijos. Pavyksta pataikyti septintasis taškas. Aštuoj aštuntojo nėra. Tik vieną baudą iš keturių pataikė šio vizito Lietuvos ryto aikštės pusėje metu Paulius Petrilevičius. Fišeris. Pilauskas. Smiljaničius bėga į priekį, o čia jau Drew Gordono pražanga, kuri iš esmės nieko neprideda Lietuvos rytui, nes tiesiog Smiljaničius dabar galės pabandyti savo taiklumą nuo baudų metimo linijos. Neteisingai vertino situaciją Drew Gordonas, o Aisti Pilauskas štai taip jau po vienos klaidos keičia treneris, bet pasikalba taip ramiai. Pilauskas aišku išklauso visų patarimų, gal dar ir sugrįš pabaigti rungtynių. Skirtumas jau sumažėjo iki 15 taškų ir Nevėžis šiandien už tai, ką parodė, nenusipelno būti sutriuškintas. Per Lietuvos rytas yra stipresnis, tą pripažinti reikia, bet ir Nevėžis šį vakarą nenuliūdino. Keneto Kadži dėjimas iš viršaus. Kumelis. Prie jo liko Jucikas. Kumelis nepataiko. Jis vis dar be taškų. Šiandien yra pasižymėjęs ir Simonas Kymantas, o Arminas Kelmelis dar nežaidė. Keneto Kadži 4 taškai pailiu ir Kėdainių Nevėžio minutės per traukėlę. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibaršiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda.
Visų pusę minutės liko iki rungtynių pabaigos. Rungtynių, kuriuose belieka formalumai sužinoti galutinį rezultatą. Kėdainių Nevėžio antrajame ture laukia Panevėžio Lietkabelis. Jau šį savaitgalį. Sekmadienį Panevėžyje susitiks Lietkabelis ir Nevėžis. Lietuvos rytas, ne visai teisingai pasakiau, kad kitas rungtynės žais su Lietkabeliu, kitas namų rungtynės žais rugsėjo 28-ąją su Lietkabeliu, o antrąjį turą irgi pradės sekmadienį maču Pasvalyje. Prieš Pieno žvaigždės. Džermynas Lavas, Andrew Gordono galingas šuolis. Šiaip jau Lavas būtų pelnęs lengvus taškus, nes Julių Jūcikai įveikė, bet antroji kliūtis Andrew Gordonas buvo per sunki. Jūcikas. Lietuvos rytui apskritai ne tik ta Žalgirio pralaimėjimas, bet sezono pirmajame turėtų džiuginti ir Neptūno nesėkmė. Jeigu pagal visas iš ankstinės prognozės taip ir bus, kad Žalgiris, Lietuvos rytas ir Neptūnas, tos komandos, kurios labiausiai konkuruos dėl reguliariojo sezono nugalėtojų vardo, suteikiančio namų aikštės pranašumą atkrintamosiose varžybose. Bet kas ten žino, gal į tą kovą įsitrauks ir daugiau komandų, matant tuos rezultatus, Vytauto pergalė, Lietkabelio pergalė, sunkoka būtų toli į priekį spėlioti. Kasgi bus, galima tik drąsiai sakyti, kad laukia labai įdomus ir kaip niekad konkurencingas sezonas. Neteisus Rokas Giedraitis. Lietuvos ryto, žinoma, laukia ir startas Europos taurėje. Ten tame fronte labai reikėtų reabilituotis po praėjusio tragiško sezono, kai pirmą kartą klubo istorijoje nepavyko išeiti į kitą etapą iš grupės. Varžovai laukia rimti. Ten bus ir Berlyno Alba, ir Maskvos ryties Chimki, Bilbao klubas. Užduotis nelengva Lietuvos rytui. Žirmeinas Lavas per Jūciko iškeltą ranką. Andrew Gordonas atkovoja jau 7-ąjį kamuolį. Pagal šį rodiklį į komandoje lenkia tik 9 sugriebęs Artūras Gudaitis. Jūcikas, nesportinė pražanga bei 2 taškai. Štai taip, Julius Jūcikas nebijo jokių kontaktų. ...28 sekundės lieka, Aistis Pilauskas dar sugrįš į aikštelę pabaigti rungtynių. Jis keičia Corey Fisherį. Netaip jau dažnai būna taškai pelnomi su nesportinė pražanga. Na, Julius Jūcikas per šias minutės ketvirtajame kėlinyje, kurias gavo, renka taškus, žaidžia visai neblogai ir, aišku, sezonas ilgas, bus šansų ir gauti tų tikrų minučių aikštelėje, kai dar nėra nuspręstas rungtynių likimas. Praėjusį sezoną Julius Jūcikas, vadovaujant Marcelo Nikolai, pasinaudojo Antano Kavaliausko ir Artūro Gudaičio traumomis, gavo nemažai žaidybino laiko ir rezultatai buvo geri. Tomas Pačėsas savo planuose praėjusį sezoną Jūciko nematė.
buvo tie mainai su Alitaus Dzūkija, Lapeta atvyko į Vilnių, o Jūsikas paskolintas Dzūkijai. Na, sutriuškinimo kaip ir nėra, jeigu laikysime tų senų klišių, kad 20 ir daugiau taškų skirtumas jau yra sutriuškinimas, 19 taškų skirtumų Lietuvos rytas laimė, 89-70, pergalingai pradeda TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos sezoną. Vilniečiai, aš Rytis Vyšniauskas su jumis atsisveikinu, daugiau Lietuvos krepšinio lygos kovų laukia savaitgalį. Iki.